Pirmadienį ant gyvenamojo namo netoli Vilniaus oro uosto nukrito lėktuvas. Įvykio vietoje kilo gaisras, ant kojų sukeltos visos operatyvinės tarnybos. Incidentas įvyko apie 5:28. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento situacijų koordinavimo skyriuje LRytas patvirtino, kad nukritus lėktuvui ant namo kilo gaisras. Buvo evakuota 12 gyventojų. Pirminiais duomenimis name gyvenantys žmonės per šį incidentą nenukentėjo. Taip pat nenukentėjo ir 3 iš 4 lėktuvo įgulos narių. Tai 4-asis sunkios būklės buvo nuvežtas į ligoninę.